Yeah. Yeah? Давай. Думаю. Миша, давай, я? Я убейте. Бички там сога? Бички там сога? Запука. Deja nieko nelaimėjusi. Gerai, einu. O. Kas? Rytusė. Nieko. Nieko nelaimėjo. Ta. Linka. Nieko nelaimėjo. Palauk vieną minutę, Medardai. Palauk vieną minutę. Taip. Tamat. Taip, dabar vieną minutę, palauk. Palauk, tyliai, palauk. Tau, sniegu. Tai stiklis, kebra, vienas tis stiklis. Renkam viskas ant šaro. Kas paskutinis liks, tas laimėjo. Vienas žmogus, tas laimėjo. Kas paskutinis liks, tas laimėjo. Nikis nieko nelaimėjo. O dabar kas? Palauk. Ežio vėl. Palauk, negali praskutinę. Ežio vėl. Aš žvelnis. Nelamėjo taip pat kaip Nikis praeitą kartą. Aš žvelnis sudega. Ir dar geriau dega negu velnis praeitą kartą. Jo. Toliau. Dūmai vieni. Salaba. Nebėra jis. Užspaukas, dūmai eina. Čia. Pala. Kas čia? Dalytie. Irgi nieko nelamėjo, dalytie. Ai, gaila, bet nelamėjo nieko. O, užspaukas, nuo jo parasta. Taip, blek. Ne, kamera. Užspaukas, dūmas, taip, nu. Kamera. Kas čia? Kūkas. Galbūt kūkas, sutegnus. Kūj ten, nelamėjo nieko, nu. Gražiai dega. Kūkas dega. Labai grįžtėk. Gražiai dega. Nu, mes kai gerai. Jis nelamėjo. Nieko nelamėjo. Geras nikas, bet nieko nelamėjo, aišku. Taip, toliau žiūrim. Mindotinė. Mindo, Ne. Atnešk kibiriuką mažą, bet. O tu duras, palauk, tu duras. Tomai, tu mūsų. Tai, blėt, tu sudegsim, kibiras dega. Atnešk kibiriuką. Tomai. Atnešk kibiriuką mažą. Tomai. Amulė, vienas. Na, nieko nelaimėjo, blė. O gera pana buvo, jūs banėti vėros. Gaila ją, blė. Kas toliau? Digi Tomas. Ne, DR Tomas. Digi Tomas. DR Tomas.
Nu irgi, fui, na, toks, koks nebūtum geras vardas, bet, blėt, laimėjimo, to, jo, nulis procentas, blėt, nu, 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 rodo. Tomas, kiek tavo liko? Nu, žiūrėk. Vienas, du, tris, ir liko keturi lapukai, tik tai keturi lapukai, ir kas laimėjo, netverk, atverk. Nu, ta, va, prismantienė. Dėja, niekas nelaimėjo. Deginami. Nu, nepegi, mažiuk nepegi, bus viskai padaryta. Ne, nelaimėjo, jinai nieko nelaimėjo. Jinai nieko nelaimėjo, bet jinai buvo kita. Jinai buvo gera merga, bet jinai nieko nelaimėjo. Aš rodo jau. Kelen. Išsitikrinu, kad viskas buvo sažiningai. Bazaras, blėdžiu. Geras bakūras, blėdžiu. Buvo geras. Oi, geras buvo. Bet. Geresnio žinį tikrai nebuvo. Bakūras. Įvainės. Bet, atsiprašom, blėdžiu, likimas ne jūsų naudai, blėdžiu. Liko du. Kas liko dar? Ar ta. Nu, davai, iš. Palauk. Dar. Ta. Iš dešinės. Ta. Iš jo. Arba ta. Ne. Arba ta. Davai ta, kurį tu sakėjai. Ne, dabar ta. Kurį tu sakėjai. Ta ar ta. Va, palauk. Kovo 8, mes pakvietėm vieną gražią panelį, kuri savo nuomė šeškis. Nu, gerai. Ta, kibra, darom taip, blė. O, geriau būtum. Kas jis laimė, Tomai, radėjimu. Kas jis dėjo laimė. Palauk, čia jau peršusimu. LG. Kas laimė. O ką gerinkė, tu? Palauk. Aš nieko. Kokį renkim? Aš nieko. Ne, padėkim stalo. Padėkim stalo, nu. Kur jis įsidėjo? Robertu, palauk. Stalo, kad būtų. Nu, tyliai. Kur jis greičiau? Padėkim stalo, nu, palauk. Tomai, kur jis greičiau sudėkti? Ne, tai man reikia. Kur jis įsidėkti? Va, viskas. Tas, kurį tavo laiko. Tas, kurį tu laikai, tas laimėjo. Yeah! Yes. Pagodim. No. Jisai laimėjo. LG. Jurnika. Jurnika. Yeah. Laimėjo telefoną LG. Yeah. Kas galėjo pasitikėti, kad taip klysas. Yeah. Jisai laimėjo. Jo, ką. O čia jinai, jo, čia jonikas. Jonikas. Tambučia. Aš sveikinu. Aš tambučia. Oi. Tambučia. Tik mane baigė. Įmė laimė. Pučia. Fantastikai. Čia buvo šau. Iš Klaipėdos šau. Gerą telefoną. Jo, iš Klaipėdos šau buvo. Už nieko. LG, šiandien. Sorry. Tai žiūrėjai. Anu, sorry. Jurnika.